Dvigubi standartai Lietuvos futbolo federacijoje yra įprastas dalykas. Taip pat kaip ir principas visi lygus, tačiau kažkuris lygesnis. Dvi identiškos situacijos, kurių bausmės absoliučiai skirtingos. Dainava licenzijos negavo dėl nesutvarkytos finansinės ataskaitos. Jiems nustatytas terminas iki gegužės pirmos dienos pateikti audituotą finansinę ataskaitą. Štai tokia išvada buvo pateikta praėjusią savaitę. Kai licencijos negavusiai Dainavai buvo suteikta galimybė dalyvauti šalies A lygoje. Dabar prisiminkime tai, kas įvyko lygiai prieš metus. Atletui iki A lygos licencijos pritruko šiai lygai taikomų finansinių kriterijų, o konkrečiai finansinės audito ataskaitos bei keleto personalui keliamų kriterijų. Klubas yra pasižadėjęs reikiamus dokumentus pateikti iki kovo 31 dienos. Situacija analogiška Dainavos atvejui. Tik skirtumas tas, kad alitiškiai sezoną pradėjo turėdami 0 taškų. Atletui 2010-aisiais buvo atimti 6 taškai. Futbolo specialistai federacijos dvigubų standartų taikymą vadina futbolo niekinimu. Lietuvos futbolo federacijai atstovaujantis teisininkas, pasitarę su federacijos funkcionieriais, teigia, kad situacijos nežino, todėl komentuoti negali. Vertinti man kaip teisininkui būtų netiška, nežinant, sakykime taip, sprendimo priėmimo aplinkybių ir jūs šiandieną konstatuojat, kad situacija yra analogiška ir kad vienoj toj pačioj situacijoje yra priiminėjami skirtingi sprendimai. Tačiau tai yra jūsų teiginys. Aš neįvertinęs negaliu nei sutikti, nei nesutikti su jumis, todėl komentuoti, kaip sakau, pasikartosiu, man kaip advokatai būtų neetiška. Paaiškinti federacijos sprendimo negali ir praėjusiais metais nukentėjusio atleto treneris, kuris taip pat pabrėžia, kad federacijai vieni klubai yra labiau priimtini nei kiti. Mes taip ir nuskriaustieji likom praeitis sezoną, kadangi vis tiek tokia jaunimo komanda ir sudėtingiau tos finansus rasti, vis tiek studentai yra studentai ir nubausti. O sakysim, čia jau kaip profesionalus klubas, kaip naujai susiformavęs iš dviejų komandų padaryti vieną Dainavą ir tokių nuobaudų nesulaukusi, taip gaunasi, kad biškutė skirtingas požiūris į skirtingus klubus. Vienus galim bausti, o kitus galim laisvai praleidinėti. Norėtųsi taip, kad būtų bent jau visi klubai vienodi federacijos požiūriu. Alytaus Dainava licencijos negavo kartu su FBK Kauno klubu, kuriam prieš čempionatą buvo skirtas 6 taškų deficitas. Aurimas Budraitis, Vytautas Juknys, Sport 1 žinios plus Vilnius.